Fantastiškas automobilis bekeliai, tačiau tragiškas pasirinkimas miestui. Apie garso izoliaciją jau reikėtų pamiršti, aš girdžiu viską absoliučiai, bet ilgesnės kelionės čia neištverčiau. Taip jau atsitiko, kad pasaulis tiesiog išprotėjo dėl automobilių su padidinta prošvaisa. Rinkoje atsiranda vis daugiau įvairių miesto visureigių arba taip vadinamų crossoverių. Žmonės juos perka, nes galvoja, kad galės važiuoti štai tokiais baisiais keliais. Tačiau yra ir kitokių visureigių, tokių tikrų visureigių. Ir štai čia yra vienas puikus tokio automobilio pavyzdys. Tai yra fantastiškas automobilis bekeliai, tačiau tragiškas pasirinkimas miestui. Ir tuoj mes apie jį viską sužinosime. Tai yra trečios kartos Suzuki Jimny. Tai yra tikras rėminis visureigis. Šį automobilį japonai gamino net 20 metų, nuo 1998 iki 2018 metų. Jis buvo atnaujintas du kartus, pirmą kartą 2005 metais, o vėliau 2012. Per pirmą atnaujinimą truputį pasikeitė varikliai, o per antrą atnaujinimą buvo stipriai pakeista šio automobilio kosmetinė išvaizda. Galima juokauti, kad tai yra ką tik gimęs G-klasės Mercedes-Benz. Tik pažiūrėkite jo dizainą, tai yra elementari dėžė. Šitas automobilis, kaip ir G-klasės Mercedes-Benz, taip pat turi rėminę pakabą, nuolatinę visų varančiųjų ratų sistemą su palėtintoju ir, na, savo proporciją, savo išvaizdą jis tikrai truputį primena G-klasės Mercedes-Benz. Tie, kurie iš tiesų svarsto apie tokio automobilio pirkimą, tikrai pirmų numerių negalvoja apie komfortą. Ir jeigu aš norėčiau pailiustruoti šio automobilio suteikiamą komfortą, aš tam pasitelksiu specialų įrankį. Tai yra taburetė. Taigi, Suzuki Jimny, trečios kartos modelis, yra maždaug tiek pat komfortiškas, kiek šita taburetė. Na, gal norėtųsi tik tais pagalvėlę po užpakaliu pasikišti ir būtų daugmaž tas pats. Tad tie, kurie ieško komfortiško visureigio, turėtų žvalgytis toliau, o šitą automobilį turėtų pasirinkti tie, kurie norėtų važiuoti gilyn į mišką. Prie važiavimo bekelę mes dar sugrįšime, o dabar einame pasižiūrėti, kas vyksta šio automobilio bagažinėje, kokio ji yra dydžio. Čia visų pirma yra pilno dydžio atsarginis ratas, jį galite vežiotis taip, jis neužima vietos. Bagažinė atsidaro štai šitaip, tai reiškia, kad parkinge negalite automobilio pasistatyti labai arti sienos, nes nebus kaip atsidaryti bagažinės. Talpos čia yra tikrai nedaug. Svarbiausia, aišku, kad tilptų jūsų šašlikinė išvyka į gamtą, o sulankščius galinės sėdinės. Čia galėsite įsidėti ir palapinę, ir porą žvejo kėdučių, na, žodžiu, visą įrangą, kuri reikalinga išvykai į gamtą dviem žmonėms. Kaip matome, ne pati tinkamiausia transporto priemonė krovinių pervežimui, bet pasižiūrėkime, kokie reikalai yra ant galinių sėdinių. Atsidarom duris, sėdinę nusistumė į priekį ir teoriškai atsisėsti į šitą automobilį yra įmanoma, bet pakėlus sėdinę čia aplanko išties klaustrofobiškos mintys. Vietos yra nedaug, keliai remiasi į sėdinės atlošą, va kiek vietos galvai, dar būtų įmanoma užsidėti kepurę. Mano ūgis yra 1,80 m, bet ilgesnės kelionės čia neištverčiau. Daugiau negu pusvalandį sėdėti Jimnio gale būtų tikras košmaras. Atsisėdus prie vairo aplanko dvejopos mintys. Tai visų pirma truputį liūdna dėl medžiagų kokybės. Jinai yra tikrai pigoka, prastoka, nors surinkimo kokybė yra pakankamai gera ir detalės tarpusavyje nejuda, nebraška, net ir važiuojant nelygių kelių. Sėdėjimo pozicija nėra labai patogi, sėdynės atlošas reguliuojasi ir ją galima, žinoma, judinti štai šitaip, tačiau tai yra viskas, jos pasikelti ar nuleisti žemyn negalima. Lygiai taip pat negalima ir arčiau prisitraukti vairo arba pakeisti jo kampo. Tai vairuoti reikia taip, kaip Suzuki inžinieriai sugalvojo. Pats automobilis yra nei praktiškas, nei nepraktiškas. Čia galima pasidėti ir vandens buteliuką, turime ir normalaus dydžio daiktadėžę. Čia telpa pora vandens buteliukų, yra krūva visokiausių dėtuvių. Tad kažkuriuo savo asmeninius daiktus tikrai surasite kur padėti. Štai aš savo telefoną tikriausiai palikčiau čia, nes visur kitur yra atviros daiktadėžės ir staigiau pasukusis tiesiog iškristų. Taip, kągi, patikrinsim, kaip trečios kartos Suzuki Jimny važiuoja tiek lygių kelių, tiek neasfaltuotų kelių, tiek visišką bekelę. Tai kol kas pradedam nuo lygaus asfalto, tai yra nuo miesto. Ir mieste, na, šį automobilį vairuoti yra ir sudėtinga, ir nesudėtinga.
Visų pirma, vairas sukasi labai lengvai, žinoma, jį reikia daug pasukti, kad pasisuktų ratai, tai yra pakankamai lėta vairo kolonėlė. Tačiau, įsibėgėjus iki didesnio greičio, automobilį reikia vairuoti. Jisai nėra stabilus ir, na, paprasčiausiai net ir visokius sudėtingesnius, pavyzdžiui, lenkimo manevrus reikia iš anksto planuoti. Ir kartais, jeigu jau jums atrodo, kad imsite dabar ir aplenksite šitą sunkvežimį, tai pagalvokite dar kartą. Šitas automobilis turi tik tais 1,3 litro benzininį variklį 4 cilindrų. Jisai generuoja 84 arklio galias ir 110 Nm sukimo momentą. Tai daugiau negu 1100 kg sveriančiam automobiliui, na, tokia galia yra vis tik nepakankama. Ir norint pagreitėti, štai pavyzdžiui, trečia pavara, aš spaudžiu iki galo gazą, 50, 60, 70, na, dinamikos tikrai, tikrai trūksta. Garso izoliacija yra tikrai prasta, vien dėl jo aerodinamikos, tai yra pakankamai statų priekį turintis automobilis, tai iš tikrųjų jis yra triukšmingas ir į ilgesnę kelionę jūs tikrai nenorėtumėte leistis. Kalbant apie valdymą ant asfalto, tai pavarų perjungimo svirtis galėtų būti truputį tikslesnė, dabar kartais atrodo jungiant pavaras, reikia įsitikinti, ar tikrai svirti dastumėte iki reikiamos vietos. Tai, na, nėra toks tikrai pats paprasčiausias automobilis eksploatavimui mieste. Tačiau kur atsiskleidžia Suzuki Jimny savybės, tai yra neasfaltuotose keliuose ir tojau mes tokį keliuką ir privažiuosime. Šiaip kalbant apie jo valdymą ant asfalto, galima sakyti, kad savotiškai žavus yra šio automobilio charakteris, nes visą laiką reikia kažką daryti, reikia gaudyti. Ir pavyzdžiui, važiuojant ant 50 vairų galima sukinėti šonus, atrodo, nieko nevyksta. Tai yra, žinoma, priklausomas pakabos rezultatas. Joks tikras visureigis neturi gerų valdymų savybių ant asfaltuoto kelio. Tai Suzuki Jimny trečios kartos modelis tikrai yra neišeitis. Štai mes privažiuojame keliuką, dar neasfaltuotą keliuką. Ir, na, čia yra tokia baisi tarka. Tai per tą tarką šitas automobilis važiuoja. Žinoma, nėra komfortiškas dėl to, kad jis tai yra pakankamai lengvas automobilis. Na, tačiau čia jau reikia truputį daugiau dirbti vairu ir gaudyti automobilį. Apie garso izoliaciją jau reikėtų pamiršti, aš girdžiu viską absoliučiai. Viskas kratosi, pakabos elementai juda, dirba, bet tai yra nuotykio automobilis. Tai yra girininkų, kažkokių žmonių, kurie mėgsta išvykas į gamtą, tai yra tokių žmonių automobilis. Ir nereikėtų suabsoliutinti to, na, komforto jausmo. Štai dabar įsukame į rimtesnę bekelę. Tai yra toks nelygaus kelio ruožas. Nuo keliuko, kaip sakant, į kitą keliuką. Ir čia jau su šituo automobiliu važiuoti darosi gerokai smagiau. Jau reikėtų dirbti ir vairu, ir gaudyti, kaip čia viskas vyksta. Iš tikrųjų, Suzuki Jimny turi ir visų varančiųjų ratų sistemą ir taip pat turi palėtintojo funkciją, tai yra kada variklio siunčiama galia eina per trumpesnį perdavimą turinčią pagrindinę porą ir taip gaunamas dar trumpesnės pavaras. Taip galima su šituo automobiliu važiuoti tokiais keliais, kur mažai tikėtina, kad neteitumėte pėsti. Tai iš tikrųjų atveria įdomias galimybes ir su šituo automobiliu tikrai nuvažiuosite ten, kur su jokia kita transporto priemonė arba netgi kelis kartus brangesnė transporto priemonė jūs nenorėtumėte važiuoti. Tai visokiausiais tokiais sudėtingais keliais
ropoja šitas automobilis be jokių kaprizų ir aš kol kas naudoju tik tais galinę varančiąją ašį. Aš galiu aišku sustoti, pasispausti kai kuriuos mygtukus ir tada jau turėsiu nuolatinę visų varančiųjų ratų važiuoklę arba pavarą. Bet kol kas, na, prasčiausiai šitam lengvam automobiliui pakanka sukibimo ir visiškai nereikia minėtojų jau privalumų. Galima sakyti, kad tai yra toks, na, pusiau arba būtinosios reikiamybės prekė, arba visiška prabangos arba malonumo prekė. Vieni žmonės perka sportinius automobilius tam, kad jie greitai įsibėgėtų ir, na, suteiktų kažkokias linksmas emocijas. Tuo tarpu galima nusipirkti štai tokį vat, visai sąlyginai nebrangų visureigį ir su juo važiuoti ten, kur dar keliukai yra netrasti arba paprasčiausiai neasfaltuoti. Tai va, toks kelias šitam automobiliui, tai čia iš vis net nėra iššūkis. Jam reikia stačių įkalnių, jam reikia sunkiai pravažiuojamo ruožo. Va čia būtų jau kažkas įdomesnio. Jeigu šis automobilis būtų bent du kartus didesnis ir bent keturgubai galingesnis, tai tikrai būtų G-klasės Mercedes-Benz. Tačiau iš tikrųjų kalbant, tie, kurie dažnai važiuoja pažvejoti arba pagrybauti, arba tiesiog mėgsta praleisti laiką gamtoje su savo antra puse, turėtų pagalvoti apie štai šį trečios kartos Suzuki Jimny. Tai yra automobilis skirtas nuotykių ieškotojams. Tai yra labai kokybiškas automobilis, jeigu jis yra naujas. Tačiau kaip ir kiekvienas automobilis, pravažiavus 200 tūkstančių ar 250 tūkstančių kilometrų, jau atsiranda gedimai. Ir šitam automobiliui, jeigu galvėsim apie variklį, tai yra labai patikimas variklis, jeigu laiku keisite žvakes, tačiau prasideda tam tikros problemos, tai su generatoriumis, tai su starteriu, tai žvakes būtinai reikia reguliariai keisti. Taigi atsiranda nemažai problemų ir prie variklio, kada pravažiuojama daugiau tūkstančių kilometrų negu 100-150. Sankaba tarp pavarų dėžės ir mechaninės pavarų dėžės ir variklio. Jeigu tampysite šito automobiliu puspriekabę, priekabą ar vadinkime namuką, tai iš tikrųjų jums reikės nepravažiavus net 150 tūkstančių keisti sankabą. Šito automobiliu, kad galingesnis jis važiuotų, yra didesni sūkiai ir sankabos labiau sudyla. Kardaninis velenas yra specialios konstrukcijos ir ten yra tepimo taškai. Reikia nepamiršti per tepimo taškus sutepti šarnyrus, kitaip kardaninis velenas nelaikys ilgai. Tai gali atsirasti drebėjimas automobilio viduje, salone, kurį ir jausite, ir ko gero girdėsite. Pakaba yra pakankamai paprasta šito automobilio, tai yra priklausoma pakaba ir priekinėje, ir galinėje dalyje. Ir jis patikimas iki 150, beveik 200 tūkstančių kilometrų. Tačiau tada jau reikalinga kalbėti apie įvorės, apie svirtis, apie, vadinkime, kitas traukio antgalius, jeigu vairo mechanizmo pasižiūrėsime. Taigi remontuoti yra ką ir prižiūrėti yra ką. Elektronikos gedimai dar keletą, gal paminėsiu. Vienas iš elektronikos gedimų galimų, tai yra oro sklendė elektroninė gali sugesti. Antra, lemdo zondas, karts nuo karto išeina iš rikiuotės, o šiaip daugiau automobilis patikimas ir geras vairavimui. Prenumeruokite Auto Plus YouTube kanalą, jeigu norite pamatyti daugiau naudotų automobilių apžvalgų ir ne tik, arba paspauskite štai čia ir pamatykite anksčiau filmuotas apžvalgas.